ar galima groti gitarą, naudojant tik vieną pirštą, paklausykite. Gitaros derinimą. Nestandartinį ispanišką, bet kitaip suderinau gitarą. Ir šitas derinimas yra dažnai naudojamas. Jeigu jūs norėsite apie šitą derinimą sužinoti smulkiau, spausite laikus, surinkus 25, paruošiu video viską apie šitą derinimą. O dabar aš pirmiausia sugrovau gamą ant trečios stygos šiuo atveju. Stygas. Dabar galiu garsų groti iš eilės. Pirmą stygą, ar ne? Žemės garsas. Visai galima gražiai groti, naudojant tik vieną pirštą. Ir iš tikrųjų skambesiai labai gražus. Klausydami jų jūs lavinsite savo muzikinę klausą. Todėl labai rekomenduočiau išbandyti šitą derinimą. Ir jeigu jums pradžiai iš vis sunku mokytis groti gitarą, spausti įvairius sudėtingus akordus, galite jį puikiausiai naudoti, prisiderinti ir netgi kurti įvairias dainas ir melodijas. O jeigu norite išmokti groti gitarą ir patobulinti savo jau turimas žinias, spauskite nuorodą apačioje.